Pasisveikinkite su Daiva. Daiva mėgsta keliauti ir namuose augina jūrų kiaulytę vardu Vincas. Daivos vyras Viktoras dirba miesto savivaldybėje ir yra įvairių sričių vyresnysis specialistas. Viktoras vedė Daivą, kai ši užkariavo jo širdį senoviniu būdu – per skrandį. Taip, Daiva mėgsta gaminti maistą ir jau 14 metų jį gamina profesionaliai. Daiva yra Lietuvos kariuomenės mokomojo pulko virėja ir jei būsi pašauktas į kariuomenę, greičiausiai valgysi jos paruoštą maistą. Tikriausiai dabar pagalvoji, kad Daiva kiekvieną dieną maišys tau kareivišką košę iš 4 tonų neaiškios kilmės pilkos spalvos kruopų ir 2 indelių konservų. Kadangi tai didelis kiekis, košę Daiva gamins betono maišyklėje. Kiekvieną dieną vakarienį gausi jos pačios gamintų raugintų kopūstų, o pusryčiams 2 saujas smėlio, kurį pats turėsi nuvalgyti nuo kliūčių ruožo Vilko takas, kaip Kristupas. Nepergyvenk. Kareiviška košė yra viena iš pasakų, kuriomis kariai gąsdina civilius. Iš tikrųjų, kareivinių režimo metu karo racioną sudaro pusryčiai, pietus ir vakarienė. Pavyzdžiui, pusryčiams gali gauti plovo, arbatos, sumuštinių, pietums kepšnį, salotų, sriubos, gėrimo ir vaisių, vakarienė makaronų apkepą, arbatos, jogurto ir sumuštinių. Be to, 2 vienodų patiekalų greičiausiai neišvysi net 30 dienų. Valgykloje ras ir užkandžių automatą, bet užkandžiavimas skatina vidurių užkietėjimą, todėl Daiva šito nerekomenduoja. Lauko pratybų metu turėsi šansą paragauti kareiviškos košės ir sauso davinio, ne tokio, tikro. Šį sausą davinį sudaro troškinta vištiena, traški duonelė, riešutai, medus, šokoladas, gėrimas, kava, cukrus, taip pat pakete rasi degtukų, kuro, padėklą maistui šildyti, drėgną servetėlę, dirželį maišelį užrišti ir šaukštą. Ir tai tik variantas numeris 8. Iš viso Lietuvos kariuomenė turi 10 sauso davinio variantų. Deja, šitaip maitinsiesi neilgai – 9 mėnesius. Tačiau to užteks, kad suspėtum užsiauginti raumenis kitų metų paplūdimio sezonui. Iki.